pradedami akordą G ir EF. G, kaip matote, bosas yra šešta styga trečiam skirsnį, E akorde šešta laisva styga ir tarp jų dar antram skirsnį šeštą stygą, jeigu užgausime, kaip jungiama FA dies, bus labai gražus bosas. Ir kadangi dešiniai rankui arpedžio turime šešių garsų, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o pridedam bosą, tai mums reikia vieną garsą atimti iš apatinio garso ir pridėti prie bosą, reiškia bus 1, 2, 3, 4, 5 ir šeštas jau bosas, tas antrom skirsti šeštą stygą. Ir tą patį darom su M akordu. Dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.